Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu Jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto, bei taip pat padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien aš pagaliau parodysiu Jums savo tikrąją pusę, tokią, kuri mėgsta domėtis visokiais įdomiais dalykais internete, visokiom teorijom ir panašiai. Ir šiandien mes pašnekėsime apie Mandelos efektą. Tai Mandelos efektas yra tai, kai mes keli mūsų prisimena kokį nors dalyką iš praeities vienodai, bet iš tikrųjų taip niekad nebuvo. Ta prasme, mes visi turim kažkokią netikrą prisiminimą, kurio niekad nebuvo. Tai man šitas efektas yra be galo keistas, aš apie jį turbūt padarysiu gal net kelis video, apie savo labiausiai tokius įsimintinus Mandelos efektus, kurie iki dabar mane yra sugluminę. Ir šitas visas dalykas man yra toks keistas, nes atrodo gerai. Jeigu vienas žmogus prisimintų ne taip kažkokį dalyką, tai labai lengvas paaiškinimas. Tiesiog tas vienas žmogus suklydo. Bet kaip gali šimtai, kartais tūkstančiai, kartais dar daugiau žmonių turėti tokį pat blogą prisiminimą? Iškart gal pasakysiu, kad taip, yra toks logiškas paaiškinimas, kad tiesiog daugelis mūsų smegenys paima tai, kaip nori labiau girdėti ar kaip nori labiau suprasti ir prisimena tą taip, nors taip nebuvo. Ir todėl pas kelius žmonės gali būti žmonės gali būti tas pats prisiminimas, nors tai neteisybė. Bet kai kurie dalykai man labai glumina Mandelo efektuose, nes yra tokių dalykų, kur tikrai negalėjom visi taip neprisiminti. Tad pradedant šitą visą dalyką, aš pradėsiu nuo man iki dabar Mandelos efekto keisčiausią vieną efektą, kuris glumina iki dabar. Visi aplinkui, kieno klausiau, taip pat prisimena, bet to niekad nebuvo. Tai ar žinote šitą aktorių? Jisai toks gan žinomas iš tokių senesnių filmų, nežinau, 90-ųjų, 80-ųjų gal laikų. Ir vaikystėje tikrai aš su šituo aktoriu mačiau ne vieną filmą. Ir man yra gal įsiminę keli filmai su juo. Tai su juo man yra prisiminęs vis laik atminty toks filmas, kur ten buvo prezidento sūnus, kur jisai tiesiog turėjo prižiūrėti prezidento sūnų, buvo toks kaip agentas, bet jisai buvo toks silly, goofy, nes tas aktorius yra komediantas, kaip sakant, iš prigimties, bet man taip pat yra atminty labai gerai įstrigęs kitas filmas su šituo aktorium, tai kaip jisai buvo džinas, džinį, nežinau, lietuviškai ar taip ir įsiverčia džinas, kaip gėrimas, bet jo. Ir jisai buvo džinas ir jisai padėjo tokiam berniukui, ta prasme, su norų pildymu ir tiesiog jam padėjo perlipti per save. Ir aš šiek tiek prisimenu tą visą filmą, pilnai nepasakyčiau, bet esmė, kad jo tiesiog buvo toks gan nelaimingas berniukas, į jo gyvenimą pasirodė tas džinas ir jisai padėjo jam kai kuriuose dalykuose, aišku, buvo juokingų situacijų, kur gal taip labiau pakenkė nei padėjo, bet aš tikrai prisimenu šitą filmą labai aiškiai su šituo aktorium, ta prasme aiškiai, jisai buvo su džino kostiumu, 100% aš žinau šitą filmą. Ir aš klausiau tėvų, ar jie pamena šitą filmą, jie pamena. Klausiau savo amžiaus žmonių, ar jie pamena šitą filmą, jie pamena. Klausiau vyresnių šiek tiek žmonių už mane, bet, ne tėvų amžiaus, tai šiek tiek keliais metais vyresnių, irgi pamena šitą filmą. Ir jisai vadinosi Shazam. Shazam tas filmas vadinosi. Ir aš jį tikrai pamenu, jisai egzistavo. Ir dabar jūs, jeigu žiūrite mane, gal jūs prisimenate tą filmą, irgi matėt, kai buvot vaikai. Ir esmė yra tokia, kad šitas filmas neegzistuoja. Tokio filmo su šituo aktorium niekad nebuvo. Bet tūkstančiai žmonių internete prisimena šitą filmą, kaip ir aš prisimenu, ir turbūt kai kurie žiūrintys iš jūsų irgi prisimena. Šitas filmas neegzistuoja. Yra kitas filmas, Kazam, su kitu aktorium. Jisai egzistuoja, bet aš šito filmo nesu mačiusi. Nesu nei kartą mačiusi šito filmo Kazam su šituo aktorium. Niekad. Tikrai niekad nesu mačiusi. Ir, žodžiu, net nematytas filmas. Bet aš tikrai žinau, kad egzistavo tas kitas filmas, nes aš jį tikrai mačiau. Bet jis neegzistuoja. Niekur nėra internete to filmo. Žodžiu, žmonės visur ieškojo,
mėgino surasti ir tiesiog atsirado tas Mandela efektą, kad tiesiog daug žmonių, daug internete žmonių prisimena šitą filmą. Aiškiai, visiškai aiškiai. Ir nėra to filmo, jis neegzistuoja. Tas aktorius yra pasakęs daug kartų, kad aš nesifilmavau jokiam Shazam filme, jūs maišote ir visa kita. Nežinau, kuriais metais, bet buvo sukurtas tokia parodija, trumpas montažas su tuo aktorium jau senu. Jisai pavaizdavo lik tą filmą dėl to, kad antiek yra populiari šitas Mandela efektas, antiek populiarus, kad jisai net pajokavo tą temą. Bet esmė, kad šito filmo nėra, jis niekad neegzistavo, bet tada kodėl tūkstančiai žmonių mes prisimenam, kad jisai egzistavo. Ir nežinau kaip jūs, bet aš tikrai atskiriu aktorius, nesvarbu kokių jo, kaip sakant, kokios jisai rasės, ar jisai azijietis, ar jisai juodaodis. Aš tikrai atskiriu aktorius ir aš tikrai žinau, kad aš to Kazam filmo nemačiau su šituo aktoriumi, aš tą aktorių žinau ir kliau jisai labiau žinomas kaip sportininkas, Shaquilas O'Nealas. Aš su juo šito filmo Kazam nemačiau, bet aš mačiau su šituo aktoriumi, jo vardas Simbad Shazam filmą, bet kodėl jisai neegzistuoja. Ir man labai įdomu bus, kiek iš jūsų prisimena šitą filmą ir kiek iš jūsų kartu dalinatės su dar tūkstančių, tiksliau jau daugiau nei tūkstančių čia gal turbūt. Gal net ir milijonas yra tarp pasaulio žmonių, kurie prisimena šitą filmą, nors jisai niekada neegzistavo. Tai šitas Mandela efektas man buvo visas, kaip sakant, visa pradžia Mandelos efekto susidomėjimu, dėl to, kad kitus, ką mačiau Mandelos efektus, man tai buvo, čia galėjom užmiršti, čia galėjom pagalvoti, bet šitas man neduoda ramybės iki dabar. Dėl to, kad aš tikrai pamenu tą Shazam filmą, bet jisai neegzistuoja. Ir man atrodo neįmanoma, kaip gali tai būti. Ir kodėl, pavyzdžiui, mano tėvai daug vyresni, bet kodėl jie irgi žino tą filmą. Nors jisai neegzistuoja. Suprantat, ant kiek keista yra tas dalykas, kad masė žmonių gali prisiminti tą filmą ir yra visi Reddito puslapiai ir panašiai, kur žmonės diskutuoja tą temą apie tai, kad visi žino, kiti net yra aprašę, galit, jeigu po šito video domėsitės apie šitą temą, rasti Reddito forumus, kur kiti yra aprašę visą filmo, kaip sakant, plot, nežinau, kaip scenarijų, aprašę, kaip tas filmas eina ir kiti rašo, jo, aš irgi taip pat prisimenu. Bet jo nėra, jis niekada neegzistavo. Kaip mes visi galim išsigalvot, kad jisai egzistavo? Aš turbūt daug kartų per šitą video pakartosiu tą, bet man čia yra tiesiog nežmoniškai keista, kad visi galime taip. Nesakysiu visi, ne visi, kai kurie žmonės, bet tūkstančiais ar net milijonais gali prisiminti tą patį dalyką, kuris neegzistavo. Čia yra tikrai keistas Mandelos efektas. Tai su to ir pradėsiu šitą seriją, kad šitas man yra kažkas tokio ir šokiruoja dar iki dabar. Ir dabar šiek tiek dar pasakysiu kitų Mandelos efektų, kurie tiesiog pažiūrėsim, kaip jūs prisimena dalykus ir ar jūs kažkurios tos Mandela efektus taip pat jūs suglumės. Tai įsivaizduokite dabar Pikachu. Žinot, Pikachu. Geltonas, visa kita. Pokemonas. Įsivaizduokite jį, kaip jisai atrodo jūsų galvoje. Geltonas man. Juodi galiukai ausytėse ir uodegoj juodas gabaliukas toks. Taip man jisai atrodo. Bet Pikachu niekada neturėjo juodos uodegos. Jis visą laiką turėjo tiesiog geltoną uodegą. Tai kodėl mes pamenam jį su juoda uodega? Kodėl taip yra? Nes daugelis žmonių prisimena tą juodą uodegą. Aš irgi prisimenu, kad jo galiukas buvo juodas, bet jo niekada nebuvo juodos uodegos pas jį. Tai kaip taip galim irgi suklysti visi? Kodėl taip galim jį matyti ne taip, kaip yra? Čia man vienintelis paaiškinimas, kad gal mūsų smegenys nori padaryti tokį lygumą, kadangi jo gale ausyčių yra tas juodumas, tai mes norim kažkur jį, kaip sakant, kad būtų lygybė, tai mes norim kitam gale, kad jo uodegos galiukas būtų juodas. Aš taip paaiškinu šitą efektą, nes kitaip aš nesuprantu, kodėl mes ne taip prisimenam. Dabar pagalvokit apie Mickey Mouse.
žinot Mickey Mouse'ą, tą pelę, Disney, jisai labai populiarus. Ir kaip aš jį prisimenu, nes aš vaikystėje turėjau daug knygų visokių Disney, tėvai turėjo, tais laikais buvo turbūt populiaru. Ir aš jį prisimenu, jisai juodas, sausim, Mickey Mouse'as pelė ir jisai turi, kaip sakant, raudoną tokį, net nežinau kaip pavadinti jį, overalls angliškai, bet nežinau kaip pavadinti ir čia eina jos raudonos tokios, sakant, petnešos. Ir aš taip jį prisimenu. Pasirodo, jisai niekada neturėjo tų petnešų. Aš, kaip vaikas buvau, aš net turėjau žaislą ir man taip gaila, kad aš jo dabar niekur nerandu, turbūt tėvai neišsaugojo jo, bet aš tikrai gaila, turbūt ir nuotraukose niekur nerasiu. Gerai, čia negalėtų būti labiau tobula. Man mama atvežė mano patį pirmą žaislą, kurį aš gavau, kai gimiau, kurį man nupirko. Mano mama yra išsaugojusi mano pirmą žaislą ir mano brolio pirmą žaislą. Ir man kaip tik jį atvežė dabar, kad turėčiau su savimi. Ir aš dabar suprantu dar labiau šitą Mandela efektą, kodėl mes turime tuos netikrus prisiminimus, nes tas žaislas labai panašus į Mickey Mouse'ą, bet čia ne Mickey Mouse'as, čia yra kažkoks kitoks charakteris, kuris labai panašus į Mickey Mouse'ą, bet jisai turi petnešas. Ir aš šitą žaislą prisimenu kaip Mickey Mouse'ą, nes čia buvo mano pirmas žaislas, jisai dar labai geros būklės, kai pamastai, kad man jau toj 28 metai, tai jam 28 metai ir aš jį laikiau Mickey Mouse'u, turbūt, savo atminty ir jisai, kaip matote, turi petnešas tas. Ir čia tik dar vienas labai geras paaiškinimas Mandela efektui, kad tiesiog kartais mūsų smegenys sulieja du dalykus į vieną ir mes tiesiog turime tuos netikrus prisiminimus, bet wow, net nustebau. Bet aš turėjau, atsimenu, Mickey Mouse'o žaislą ir aš tikrai pamenu, kad jis turėjo petnešas. Bet pasirodo ne, nes Mickey Mouse'as niekad neturėjo petnešų. Tai čia yra žiauriai man keista, nes tikrai aš jį pamenu su petnešam raudonom. Tai vėl Mandela efektas. Jūs gal ne visi prisimint, kai kurie sakysit, jo turėjo, kai kurie sakysit, net neturėjo. Tai visa esmė ir yra Mandela efekto, kad vieni prisimena taip, kiti prisimena taip. Bet yra tik viena realybė. Tai kodėl kiti prisimena kitaip. Gerai, aš prisipažinsiu, nesu didžiausia žvaigždžių karų mėgėja, bet tie filmai yra legendiniai, tikrai esu mačiusi apie tai esmę, esu mačiusi charakterius, veikėjus tų filmų ir yra toks veikėjas C-3PO, lygtais taip vadinasi, ir jisai toks auksinis yra. Visas auksinis robotas toks. Ir aš tikrai prisimenu, kad jisai visas buvo auksinis tiesiog. Visas buvo auksinis iš filmų. Ir pasirodo, jisai visą turėjo vieną sidabrinę koją. Niekada gyvenime nesu mačiusi tos vienos sidabrinės kojos, vis laik jisai buvo tiesiog visas auksinis, bet šitam gal yra paprastas paaiškinimas, kadangi mes dažniausiai, kas yra matę filmą, per filmą jį matome, kaip sakant, nepilną, tai mes jį matome auksinį, dėl to nematome tos kojos, gal dėl to galvojam, kad jisai visas yra auksinis, bet jo, pasirodo, jis visą turėjo vieną sidabrinę koją. Dabar pagalvokime apie Monopoly, turbūt visi žinom šitą žaidimą Monopolis. Ir ant Monopoly yra toks seniukas su kepure, su ūsais ir su tokiu, nežinau kaip jisai vadinas, bet kur ant akies vienas kaip akinis ir monocle angliškai. Tokia akinis ir nusileidžia čia taip. Ir čia yra Monopolio Man. Mes visi jau prisimenam, kad jisai taip atrodo. Pasirodo, jis niekad neturėjo to dalyko ant akies. Niekad neturėjo to vieno akinio. Kodėl tada mano galvoje jisai tikrai turėjo? Žmonės ir aišku sukūrė, kaip atrodytų, jeigu turėtų, tai man tas vaizdas atrodo daug geriau, negu kad yra iš tikrųjų, bet kodėl visi prisimena su tuo dalyku, bet jisai niekad neturėjo. Tai what?
Ir paskutinis šiandien Mandelos efektas būtų toks, kuris irgi mane iki dabar klaidina galvoje, nes žinote Mona Lisa paveikslą? Nu tikrai, vienas žinomiausių turbūt paveikslų pasaulyje. Pasakai Mona Lisa ir visi žino, kas yra Mona Lisa paveikslas. Ir visą laiką nuo vaikystės, visur kiek girdėjau, kiek aš šnekėjau, kiek per filmų šnekėdavo, Mona Lisa turi tokią, ne tai kad piktą išraišką, bet jinai niekada nesišypso. Yra, man atrodo, net daina, kad Mona Lisa, tu kaip Mona Lisa niekad nesišypsai, kažkas tokio. Nu, kad esmė, kad jos išraiška yra tokia visiškai be jokios šypsenėlės, be nieko. Ir visi taip prisimena tą paveikslą, kad Mona Lisa tai jinai tokia be išraiškos, tiesiog ramiai sėdinti tam paveikslė. Bet Mona Lisa atrodo šitaip realybėje. Ir jinai tikrai čia turi šypsnį tokį čiučiut. Jinai tikrai nesišypsojo anksčiau. Aš nežinau, kas čia nutiko. Ta prasme, nėra pilno šypsnio, aš nesakau, bet jinai turi tokį šypsiuką. Tikrai neturėjo, kai aš augau. Jos paveikslas buvo grinai, jinai be išraiškos, tokia tiesiog. Kodėl? Aš nesuprantu, kaip tokius dalykus paaiškinti ir viską, ką aš čia sakau, tai čia yra ne mano sugalvota, o čia daug žmonių, sakau, milijonais, tai prisimena kažkodėl. Kažkodėl mes turime tą netikrą prisiminimą apie dalykus, nors niekada taip nebuvo. Tie dalykai nesikeitė. Nebent esi crazy konspiracinių teorijų tikėtojas ir tie žmonės tiki, kad Mandelos efektas yra, kad, kaip sakant, egzistuoja dvi paralelės laiko ir mes kažkuriuo metu, kažkuriais metais peršokom į kitą paralelę ir yra senas pasaulis, senas laikas ir yra naujas laikas ir mes esame tam naujam laike, todėl kai kurie dalykai iš senovės pasikeitė ir mes turime prisiminimus iš vaikystės, iš tų senų laikų ir kai pasikeitė ta paralelė, mes turime prisiminimus, bet viskas pasikeitė pasaulyje, kas buvo. Tai čia tie žmonės, kurie tiki, kad taip nutiko, aš to netikiu, man tiesiog juokinga pagalvoti, aš tikrai manau, kad visiems tiem dalykam yra kažkoks paaiškinimas, kad tiesiog kažkada kažkur kažkas nutiko, kad mes keli, ne vienas, ne du, bet milijonais prisiminime vieną dalyką ne taip. Gal kažkokie filmai mus influencino, gal dar kažkas, sakau, vienintelis dalykas, kuris man sunkiausiai paaiškinimas, tai yra tas pats pirmas Mandela efektą, kurį jums pasakiau, tai apie tą filmą, nes atrodo, čia labai toks specific dalykas, kad kaip galim ant tiek suklysti mes visi. Bet manau ir tam yra kažkoks paaiškinimas, gal tas aktorius kažkur kitur buvo apsirengęs panašiai kaip džinas ir mes dėl to jį maišom, bet internete dar nėra surasto paaiškinimo, kodėl mes būtent taip mastom, kodėl mes prisimenam tą filmą, kuris neegzistuoja. Bet sakau, įdomu pamastyti, tai jeigu norite daugiau Mandela efektų, būtinai pakomentuokite, ir tikrai bus antra dalis ir trečia dalis gali būti, nes tikrai tų Mandela efektų yra ir tikrai galim patirinėti juos labiau, nes, pavyzdžiui, man tai tokie dalykai yra labai labai įdomus ir tiesiog priverčia sustoti ir pamastyti, nes žiauriai keista. Tad jeigu jums patiko šitas video, būtinai palaikinkit, pasubscribikit ir paspauskit tą varpelį, kad niekad nepraleistumėt mano video. Taip pat ekstra padėka mano šypsnėlės kanalo nariams, ačiū, kad taip mane palaikote. Taip pat pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūs laukiu, o dabar iki kito video.